Na ką, sveiki gyvi, mėly žiūrintys Coachingo paslaugų centro puslapio Facebook'e, LinkedIn'e, YouTube'e, žiūrovai, žiūrėtojai. Tai tradiciškai jau ne pirmas sezonas, antras gal trečias netgi sezonas, kai Coachingo paslaugų centro komanda, dėstytojų komanda, vedam tokius pokalbius, supažindinti, suartinti, priartinti coachingą prie arčiau prie klientų, prie vartotojų, prie besimokančiųjų, kad labiau plačiau išsamiau būtų galimybė kiekvienam susipažinti su coachingu iš arčiau. Ir aš esu Andrius Jarašiūnas, coachingo specialistas su jau tokiu, kaip aš jau pats sakau, ilgamečiu stažu, bet apie mane šiek tiek vėliau ir mano matymas arba mano įsivaizdavimas, mano noras, kad visos šitos su manim susiję tinklalaidės būtų link profesionalumo. Tai reiškia, kad tiek pradedantis coachas, tiek pažengęs coachas, tiek galvojantis apie coachingą žmogus ir asmuo, tai galvotų ne tik apie tokį laikiną užėjimą, taip susipažinimą su coachingu, prisilietimą, bet ir apie pagalvojimą, tokį apie savęs pamatymą ilgalaikiai perspektyvai, o į ką tai galėtų pavirsti, o kas galėtų būti coachingas jam, jo gyvenime, jeigu jisai tik taip prie to sutiks prisiliesti, prisijungti. Ir savo pokalbiuose, savo tinklalaidėse aš kalbinsiu tuos žmonės, kurie mano akim žiūrint taip Lietuvoje, Lietuvos kontekste, prie coachingo prisilietė labai daug. Mano vertinimas yra, kad daug, indėlis jų yra tikrai akivaizdus ir matomas ir tam tikrą prasme tai yra vieni iš coachingo žvaigždžių. Nepabijosiu aš to žodžio. Ir šiandien pirmasis susitikimas ir mano šios dienos pašnekovas, taip pat aš jį pakviesiu, iš anonso buvo žinoma ir matoma, tai yra Povilas Petrauskas iš coaching.lt. Visas istorijas, kaip Povilas atėjo į coachingą, ką jis ten darė, kaip jisai, kokie ten tie keliai ir keleliai įvedė, mes netrukus sužinosim. Dabar tikrinam ryšį. Povilai, labas, girdi, matai? Labas, ir matau, ir stebiu. Viskas visur girdėsi, viskas visur matosi. Jo, okay. Viskas tarpai. Mėly žiūrinti skirtingose kanaluose, jeigu tik yra noras, jeigu tik tai kyla klausimas, galite parašyti klausimą, turėtų programa leisti man juos pamatyti, juos mes atsakysim ir aš matau, kad jau Vitalija sveikinasi, tai darau prielaidą, kad mes ir girdimės ir matomės visiems. Tai, Povilai, tradiciškai, aš žinau, kad tave žino daug kas, tikrai pažįsta, kas coachingo pasaulyje dalyvauja arba verslo pasaulyje dalyvauja, tikrai tave žino. Ir bet, 2-3 sakiniai apie save dabar. Tai ačiū suteiktą garbę. Malonu prisijungti. Atsimenu, kai tu parašiai. Neslėpsiu, aš galvoju, kad tu parašiai dėl knygos. Nu, tokia pirminė, tai ai, tai pala, tai čia turbūt bus dar vienas žmogus, kuris užsisakęs knygą iš anksčiau ir klaus, tai kada jinai bus. Ir mes taip su komanda tikrinam, žiūrėm, nu, tai jau tikrai užrašyta, kad rudenį bus. Ir kai kas nupraleidžia tą eilutę, žinai, ir galvoju, reikia greitai atsakyti, kad nu, tai viskas tarkoji bus rudenį. Jau jinai važiuoja iš spaudos vietos į pristatymo vietas, tai jau šitas dalykas yra, man šiandien pranešė. Tai, bet paskui sužinojau, kad tu čia rašai dėl kito projekto ir taip, žinai, iš perskaičiau, pasižiūrėjau. Nu, man fain, man labai patinka, aš prie tokių iniciatyvų labai noriu prisidėti. Tai prie tų regalių, ką tu išvardinai, aš nelabai turiu ką ir padėti. Tai yra pridėti papildomai. Nu, taip, Povilas ir coachingas, man yra asociacija apie tą patį. Iš profesinės pusės, jeigu susižiūrėt, aš ten turbūt daugiausiai ir save matau, ir daugiausiai turbūt darau iš profesinės veiklos, ir nieko kito stengiuosi nedaryti, kad nesusimaišytų. Tai gal taip, nu, at, coachingas jau kažkuris tai laikas yra, nu, pakeliui su to, ką aš veikiu. Jo, Povilai, kuklumą žmogų puošia, taip, tikrai čia, tik tarp kitko jis pasigyrė, žinai, kad tik tarp kitko čia knyga, ten, žinai, gerai, padarom šitaip, reiškia, esi metais tada, na, tai yra kažkur tai 2011. Tai žiūri, nuo kurios čia dabar skaičiuot, taip, istoriškai paėmus.
Palauk, ne, ne, 2.11, man atrodo, 2.11, aš jau pagalvojau, kad reikia rimtai į tai žiūrėti ir pradėjau ieškotis, kur aš turėsiu laikyti kažkokius tai egzaminus. Tai 2.11 buvo jau po tam tikro pažingsnevimo coachinge. Ir jeigu gerai atsimenu, 2.11 susiregistravau, kad aš pasiruošęs, nu, taip žinai, susėmė, pasiruošęs laikyti egzaminus. Nu, tai va, tų egzaminų etapas kažkaip vilnijo, kad man po gero pusmečio paskui ten pasakė, kada data, ar galėjo, ten buvo daugiau negu pusmetis, tarp kitko. Ir kaip dabar atsimenu, buvo spalio 9, sako, ar spalio 9 gali laikyti egzaminą Lietuvos laiku 8.30, reikės skambintis į Ameriką. Nu ir tada ten susijungimas, egzaminas ir taip toliau. Tai aišku, spalio 9 galiu, tikrai jau planų daugiau nėra. Tai kas paskui susidėlio, kad 2.12 aš ir gavau mano pirmąją akreditaciją. Tai jau čia po kelių metų tokios, nu, kaip ir veiklos ir buvimo coachinge. Tai 2.11 galbūt buvo tokių vienų iš apsisprendimų metai, kuomet sakiau, okei, mokymus pabaigiau, hobį apturėjau, žiūrėkime į tai rimtai. Nu, tai va, 2.12 metai buvo tas toks susidėliojimas, kad viskas, einu laikyti egzaminus. Nu ir sėkmingai išsilaikiau pirmuosius. Tai va, žiūrėk, tai 10 metų jau kaip minimum esi tame, ne? Tavo regalijos pagal ICF yra PCC, Professional Certified Coach, tai mes prie to dar grįšim. Bet man šita vieta pati įdomiausia, va, žinai, ką mes turim, man bent jau taip atrodo, žmonės vienaip arba kitaip prisiliečia, ar tai vadovų mokymuose prie coachingo prisiliečia, ar knygą perskaito, nes ir lietuvių autorių, pavyzdžiui, Tomas Misiukonis yra jo tam. Bent kaip minimum apie coachingą, tai bent dvi knygos yra jo išleistos. Tu dabar leidi knygą, nebus irgi lietuvių kalba. Tai, nu, ne aš leidžiu, tarsi, aš gal tik tai prisidedu prie to, nes ten nėra mano knyga, aš dalyvauju pagalbą versti tas knygas. Tai, bet idėja kokia, vat sakai, pažaidžiau, prisilečiau, ten hobis buvo, o paskui jau profesiškai perėjau. Tai vat, man įdomiausias tas momentas, žinai, vat, kas tokio įvyko tavyje, jeigu tu pameni, na, arba kaip tu tokį sprendimą priimi, kad nuo hobio, vat, nuo kaip nesakau, namo to priverslo. Nu gerai, tai jeigu turim dar plus kelias sekundės, tai tada dar, gal dar reikėtų keli žingsnius grįžti atgal. Ir tas pats pirmasis susilietimas, prisilietimas prie coachingo, jis buvo ganėtinai netikėtas ir visiškai neplanuotas. Man tokia, žinai, ir smagu, ir aš didžiuojuosi tuo tokiu, jis galbūt yra ir tam tikra prasme kaip ir pasiekimu, bet labiau tokia gyvenimo būdu. Studijuodamas universitete, KTU, dizainą, aš kažkaip susiliejau su tom visuomeniniam veiklom. Ir būdamas atstovybės studentų, kiekvienais metais įgyji kažkokios tai patirties, kur tradiciškai aš matydavau, kad tie, kurie įgyja patirties, vėliau dalinasi. Man tas labai tiko ir patiko vertybiškai, kad yra ką dalintis, nes tu iš savo patirties daliniesi. Tai kada aš buvau organizacijos vienas iš narių, turėdamas daugiau patirties, vis tą patirtį reikėdavo perduoti jauniems, jaunesniems, kurie ten pirmų žingsnių žengia ir taip toliau. Ir aš turėjau atitinkamai temas apie lyderystę ir apie motivaciją, apie komandinį darbą, toks miksiukas. Ir po kažkurio laiko man tiesiog nusibodo tos temos, nes man atrodo, kad jau, žinai, pasakoju tą patį per tą patį, jau ten vos nepintinai, žinai. Ir galvoju, kaip čia dabar tai patinginiau. Tai per tuos seminarus aš pradėdavau nebepasako to klausinėti. Nu, vis tiek organizacija yra, tai kaip jūs gyvenat, kas jums sekasi, kas nesiseka, ko trūksta, ką galvojat ir taip toliau ir taip toliau. Ir tada, o čia jau buvo 2002 metai. 2002. Tai 20 tai plus 20 metų. Metų. Tai jau 20 metų atgal, žinai. Ir per traukėlę išeina lektorius, aš parūkyt, nurūkydavo tada, išeinu parūkyt ir vienas iš dalyvių ateina, per tą parūkymo per traukėlę, sako, o tu visada, sako, coachingo stilium vedi mokymus. Aš taip traukiu ir, žinai, va čia buvo momentas, kai pirmą kartą išgirdau žodį coachingas. Bet aš lektorius, ego didžiulis, aš galvoju, kaip čia neparodyti, kad aš nežinau šito dalyko. Ir galvoju tokį, va, susukau, sakau, žinai, kaip kada, čia priklauso nuo situacijos, protingą veidą nutaisiau. Ir jis, gerai, kad daugiau nieko neklausinėjo. Aš sakau, supratau, okei, sako, ir tai savo keliais.
Ir aš tada, o coachingas apie ką čia yra? Nu ir aš tada kiek to Google buvo dar tuo metu 2002 metais tos informacijos Google'e. Nuėjau pasižiūrėti ir aš žiūriu, kad aš vienus dalykus suvečiau, kad tai yra paremta per klausimus, per darbą su komanda, per darbą su žmogum, bet klausimų pagalba. Man tas susikabino ir nuo tada galbūt tas hobijinis reikalas prasidėjo. Nu įdomu, smalsu, o okei, gal čia net ir mokytis, nu tiesa per brangu man tuo metu buvo mokytis, Lietuvoje tokių dalykų dar nebuvo, kur aš radau, tai radau Šveicarijoje, Didžiojoje Britanijoje, ten atitinkamai 6-8 tūkstančiai frankų svarų buvo, neatsimenu kur, kurioje šalyje, žinai, bet tada sakiau, ai, dar negaliu, tai, žinai, knygose kažką pasižiūrėti, straipsnį kokį pasiskaityti apie tą temą. Ir taip Vilniuje visas šitas dalykas iki maždaug 2009 metų, kuomet pradėjau mokytis jau čia Lietuvoje. Nu, prasidėjo reikalai, užsirašiau vienus mokymus, kitus, su to pačiu Tomu Misiukoniu paskui vat, vyko ir mentorystė, jis buvo mano mentorius, ačiū jam už tai, į tą ACC. Nu ir vat, tada jau galbūt, žinai, tokį persisuko viskas į momentą, kuomet kiti pradėjo klausinėti, sakau, tai kas čia yra, kuo tu čia remiesi, prasmenu, duok, kaip čia, prasmenu, patikimumą kažkokį, credibility, žinai, kad būtų iš kur čia visas tas dalykas, kad čia užsivadinai coacheriu ir tiek žinių. O mano ta patirtis, kitaip sakė, aš dirbau universitete, ten bankinis sektorius, telekomunikacijos, nu, atrodo, žinai, to patikimumo reikia rimtesnio. Nu, tai tada, vat, ir buvo kilusi ta mintis, nu, okei, tada man reikia daugiau oficialumo. Nuo oficialumo tai yra įsilaikyti egzaminus, praeiti atitinkamą kursą, pasiruošti ir taip toliau, ir taip toliau. Nu tai va tas virsmas va, ir vyko po maždaug 10 metų tokio hobio, nu įdomu, smalsu, galiu pritaikyti ir randasi, būdavo, kur galiu pritaikyti, turėjau tokios šiokios tokios praktikos, nu ir viskas ir tada nuėjau jau laikytis, tai va čia po 10 metų pasivaikščiojimo buvo jau toks, nu, panėrimas, kaip sakoma, gilyn. Dėl to, kad realiai ištraukė iš manęs kiti žmonės, nu, kurių nuomonė man buvo svarbi tuo metu. Nesakau, kad dabar kažkaip nesvarbi, bet tada man susivedė. Aha, jie klausė, reikia patikimumo, aš kad ginu apie tai, kad aš baigęs mokymus ir taip toliau, turiu sertifikatą, lyg ženkliukas tarptautinis yra. Okei, gerai, to neužtenka, tada einu mokytis papildomai, laikyti egzaminus, nu ir tada jau. Bet ir tada virsmas vyko, tarsime to ir daugiau buvo, ir aš pats turbūt daugiau pradėjau šnekėti, ir tu pats buvai daugiau šnekėjęs apie tos dalykus, daug tos bendruomenės buvo, kurie ir tuo metu pradėjo sakyti, kad čia, žinai, nėra kažkas, nu, šakė man vandens rašyta. Vat ir susivedė viskas, o paskui, žinai, kai įbrendį tą turbūt jau, nu, bent man toks atrodo, nu, tai reikia tolyn, reikia aukti, reikia žiūrėtis, tikrintis, nu, aš taip ir žingsnis po žingsnio dariau, atsisuki ir čia žiūri, kad opa, jau 20 metų. Gal dar taip senai netrodo tik tai. Yra skirtumas, aš dabar žiūriu, galvoju, yra skirtumas Povilė, reiškia, nuotrauko ir dabar, ką aš matau ekrane. dar neturiu šito savo pasižaidimo, žinai, daug pliko, bet nežinau, žiūrėsiu, arba reikės atsiauginti, arba Facebook'e nuotraukas pasikeisti visas. čia jau, žinai, jau čia kaip nuspręs, kaip pasirinks. Bet, žinai, vat, tu sakai, vat, credibility, arba tas patikimumas. Ir man šitoj vietoj, čia mano asmeninė tokia subjektyvi, žinai, nuomonė, kad va, tas patikimumas, nu, ne tik savo, kad aš pasidėjau, baigiau kursą, moku ten 1, 2, 3 modulius technikas, bet būtent toks, va, kad ir kaip keistai skambėtų, bet tas egzaminavimas, ar vienoje, ar kitoje asociacijoje, jis vis tiek tave įrėmina šiek tiek laikytis kokybės standartų, nu bent jau man asmeniškai. Kaip aš, tu ne vieną laiptelį praėjai, ne, tu ICF, tai ACC, akredituotas sertifikuotas coachas, ir paskui PCC, tai Professional Certified Coach, tai vat jau ten ir valandų skaičius, ir sesijos kitokios, ir pasiruošimas yra kitoks, tai tau vieno laiptelio neužteko, galėjo užtekti. Tai kas čia per procesas? Žinai, jeigu va dabar iš tos pusės taip pasižiūrėti, tai atrodo, kad pačioj pradžioj aplinka bendrinė tokia aplinka, taip, tai apie ką, čia tikra, netikra, nu, kuo tu čia įrodai, nu, tai nėra apie, kad tokį, žinai, čia su jokių paniekinimą čia į šoną nusimestų šitas dalykas, bet, nu, pagrys, parodi, kame čia reikalas, todėl, kad tos informacijos dar nebuvo tiek daug, kiek dabar yra, plus 10 metų atitinkamai. Toliau prasideda kiti dalykai, nes
Patapus kažkuo užsidėjus, nu, kažkokias tai regalijas, kiek jos svarbios, tai čia jau kitas dalykas yra asmeniškai kiekvienam žmogui, įsijungia kitas procesas atitinkamai, tai kad tu pradedi būti dar kitoj bendruomenėje, kitokioj bendruomenėje, kaip pavyzdys, iš profesinės pusės. Ir ten tada stebiu kitus žmonės, su kuriais jau tekdavo bendrauti. Tarptautinės ten kokios konferencijos, suvažiavimai. Beje, dabar irgi radau prieš 11 metų buvusi vieną iš pirmų tarptautinių tokių suvažiavimų Vengrijoje, man atrodo. Nuotrauką radau. Jo beveik irgi plikas, tik tai, kad tada nutrumpi tiesiog, kai buvo ir barzdos dar nebuvo, žinai, tai... Ir tada, wow, sakau, 11 metų atgal, nuotrauką ten, žinai, mūsų ten susirinkę, visi ten kažkokią konferenciją, atsimenu, buvo. Ir tada aš matau kitus žmonės, kurie, nu, jie tikrai profesiškai kitaip daro kai kuriuos dalykus negu aš. Ir kame reikalas? A, okay, kitokie mokymai, papildomi mokymai, daugiau praktikos, mentorystė, kiti egzaminai. Okay, nu tai gerai, tai kaip čia, kaip aš tame atrodau? Nu, lyg iš vienos pusės kaip ir tinka, renku praktiką, nu tai bet pasitikrinu tada. Man jau tokia viduje užduotis yra, okei, aš tada turiu pasitikrinti. Jeigu aš noriu kažkur save išreikšti atitinkamai, nu man jau reikia nu, kitų regalių, pavadinkim taip. Noriu konferencijoje kažkokį pranešimą skaityti, kas man aktualu buvo, nes buvo ir įdomu, ir smalsu, ir toks, žinai, kaip nu, kitas tikslas, pavadinkim taip, užsikelia. Tada okei, sako, bet tą gali daryti tik tai tie. Jeigu planuoju apie kažkokią tai kaip pavyzdys kursą savo turėti, mokyklą ar dar kažką tai panašaus, nu reikia turėti minimum tą. A, okay, minimum tą turiu, bet to neturiu. Nu, okay, tai tada darau tą. Tada įsijungia, aš atsimenu, visi įsimano buvo anksčiau, tai yra vėliau negu mentorystė. Aš tada ėjau mentorystę mokintis, kad padėt kitiem coachingo specialistams, nes tada numačiau poreikį, kad to yra, kad nu žmonės, nu, aš visų kiekvienu to pasimokymo arba su kiekviena praktinė sesija, aš matydavau, kad tai padeda žmonėm. Padeda žmonėm ir man labai smagu buvo padėti kitiem, kurie tuo pačiu keliu eina. Tai dar net nebuvo apie Lietuvos, nes Lietuvoje dar buvo ganėtinai vis tiek mažai tuo metu. Bet žiūriu, kad kolegos, draugai, pažįstami arba naujos pažintys kitose šalyse prašo kažkokio tai galbūt patarimo, galbūt tada pasidalinimo patirtimi, panašiai, vat, nu, kaip mes dabar, kad turim tokią diskusiją, nu tik tada daugiau buvo gyvos, tai gal tu gali savo patirtimi pasidalinti ant mūsų bendruomenė, dar kažką panašaus. Ir taip norom, nenorom vis yra tas įsijungia, a, okei, okay, tai dar pasitikrinsiu čia, praeisiu šitus mokymus, kad galėčiau padėti daugiau kitiem, man reikia būti tada mentorium. Bet mentorium ne šiaip, žinai, vat pasakiau, aš dabar mentorius. Okei, okay, praeinu mokymus, žiūriu, kad tai, ką aš praeinu, skaičiuojasi, viskas skaičiuojasi. Tu lanksai pirštus ir žiūri, a, okei, okay, žiūrėk, turiu praktiką, praėjau papildomus mokymus. Pagal tokius nu, raides visas, jeigu susižiūrėt, jau aš lyg ir kitą kompetenciją atitinku, nu, kitą lygį kompetencijų atitinku. Okei, broli mielas, išsilaikyk, įrodyk. Nu, gerai, tada ruošiuosi, einu įrodyti. Tada įrodymas, laikau egzaminą, čia jau 2018 atrodo, nu, kažkas panašaus metai buvo. Laikausi tada egzaminą, okei, gaunu kitą akreditaciją, su jie vėl laiptelis kyla, tarsi, daugiau praktikos, daugiau tada atitikmens, kad tu gali dar kažkur plačiau, nu, žinę, pavadinkim, taip skleist. Tada vėl galimybės kitos atsiranda, tada tai tampa jau veikla. Tarsi, toks, žinai, hobis, labai tu gražiai įvardinai, hobis, paskui amatas, paskui jau žiūrėk verslas tame, nu, ir tada sukasi jau visai kita, nu, kreivė gaunasi, tai... Tai iš kitos pusės aš jau paskui pradedu žiūrėti, kad tai nėra tik tai, kad vat, moku, turiu įrodymą, kad moku, turiu įrodymą, kad galiu, bet aš tą toliau jau noriu daryti, o tam reikia vėl, žinai, nu, akreditacijos, visą kitą. Ir aš matau, kaip ta profesija per laiką auga, reikalavimai didėja. Jau tu tada kreipi dėmesį ne kiek tu ten padarei, bet kaip tu padarei. Kaip tą padedi klausimą spręst, kaip žmogui pačiam save pažinti, iš to, ką papildomai toliau daryti. Nu, daug dalykų paskui susideda ir tu, aš net nepastebėjau, kaip susirinko tūkstančiai tų sesijų. Arba daug valandų mokymų, arba klientų daug, arba tų, kurie apsimokė kažką papildomai. Žiūri, kad tai jau yra tiesiog jau pasekmė viso šito, kas vyko. Tai, toks, žinai, nejučia, čia toks gražus pasakymas, yra, vat, nejučia tampi žinomas per vieną naktį, tik po 20 metų. Taip, nu, vat, panašiai. Taip, išlaukti reikėjo tos nakties. Jo, to reikia išlaukti. Tu žinai, va, aš turiu tokį komplimentą, nepamenu, nežinau, ar tu pameni save taip sakantį, bet kai tu atėjai jau į ICF Lietuva, kuris
ten, aš pagalvoju, ar į narius, ar jau į valdybos narius kandidatuot. Žinau, kad viena iš tavo pozicijų buvo tokia, vienas iš tavo sakinių buvo toks, aš už tai, kad koučingas taptų profesija. Tu atsimeni šitą dalyką? Gero koučerio ženklas. Klausyti ir atsimeni, kas buvo pasakyta. Ir prieš kiek metų dar buvo pasakyta. Jo. Ir aš, žinai, vat, seku, stebiu tave, kiek ten, nu, specialiai iš paskos nevaikštų, bet vat, matau, aš taip žiūriu ir galvoju, vat, man pavyzdys, kaip žmogus savo srityje žingsnis po žingsnio kryptingai deda tos žingsnius, kažkokius tai ten turi to, savo tikslus, nu, tai atsispindi tavo rezultatuose, tavo komunikacijoje, tavo visame kame. Tai sakau, vat, reikia imti tokį žmogų, va, reikim Povilą, kad jis pasidalintų, žinai, kas buvo sunku, kas buvo lengva, kur buvo pakilimai, kur kažkokie kitokie momentai, ar buvo noras mesti viską, gal buvo, žinai, beprasmybės jausmas užės. Tokie egzistenciniai klausimai, nesgi tu neiškart pradėjai iš koučingo pragyventi. Nu, jis tam tikrą laiką hobis buvo ir turbūt netgi nemažai laiko buvo hobis, ne? Kol... Ir brangus dar beje. Aš, jeigu kas nors klaustų, kiek išleista pinigų, nu, tu turbūt namą būtum pasistatęs, gal gyveni name jau dabar, žinai, kiek kainuoja visą tai, ne? Tai, kai tau pavardai, koks tas tavo kelias yra, ne, į tą vat, profesionalumą, į tą kokybę? Lengva, sunku, paprasta. Aš gal taip neusikabinčiau, arba neusikabina mintys, kad su mintim galbūt viską mes, tokių greičiausiai, nu, net gaminu dabar, tasme, tikrai galbūt nebuvo, bet tokių dvejonių, kad gal negerai, gal kažkas netaip, jų tikrai buvo. Per praktiką jų buvo suvokimo, kad netaip darau, arba net ir blogai darau, arba ką. Ai, žinai, vieną aš atsimenu tiksliai, aš jau buvau pateikęs dokumentus į PCC tvarkytis, nu, Professional Certified Coach ar atitinku, ir aš turėjau tokią prastą patirtį su klientu, kur mes turėjom sesijų ciklą ir paskutinė sesija buvo tokia lyg neužbaigta, ten atsitiko skambutis, jis turėjo greit išbėgti. Nu, mes kaip ir užbaigėm, bet kaip ir neužbaigėm. Žinai. Ir aš galvoju, va, pravažiuodamas pro ofisą, vis prisimenu, paskambinsiu, vėliau po kažkurio laiko skambinu, jis ar nekelia ragelio, galbūt nukėti kitą kartą paskambinsiu, tada atmeta. Nu, žodžiu, kažkaip, žinai, man vis ir galvoju, tai gal vengia, žinai, tai ką aš per tą koučingą dariau, gal čia tikrai ne apie tą, ir man tokie, žinai, viduj, blembački, žinau, gal čia, žinai, gal be reikalo aš nusiunčiau, man nepatvirtins niekas ir taip toliau. Ir praėjo, kadangi tvirtinimai ten, nu, užima laiko, ten ilgas procesas vyksta, ir aš apsakau, nu, ir jeigu nepatvirtins, tai gal aš ryšu su viskuo, tada gal jau tada tikrai, nu, neverta, arba, nu, ne tai, kad ryšu ten jau kažką daryti, bet, nu, tada reikės daugiau mokytis, nes, nu, man tas, nu, pati idėja patiko, aš ją tikėjau ir tikiu visada. Ir po kažkurio laiko man skambina tas mano klientas su tokiu, o jėtau, aš atsimenu, tu man skambinai, mes kaip įsiskyrėm, tai be ryšio, žinai, tu man skambinai, aš negalėjau kalbėti, tada man atostokos, tada išvažiavau, tada dar kažką, ir taip sako, ir aš, man taip reikia tų pokalbių su tavim, ar dar mes turim kažkiek ten tam rezervę, žinai. Ir man taip vidu, žinai, fū, gerai, nebuvo tai blogai, žinai, viskas. Tai tokių ups and downs, tai čia vat, vienas iš tų pavyzdžių atitinkamai. Arba kai aš mentoriavau ir atrodo, vat, paėmė žmogus, neišlaikė egzamino. Pasirodo, jis labai, nu, prastai susiplanavo laiką ir aš priėmiau tai labai asmeniškai pačio pradžioje, jisai tiesiog išnaudojo laiko limitą, negalvodamas, kad, nu, kad yra laiko limitas. Ir jisai neišlaikė egzamino, paskui perlaikys, ten viskas tarkoj gavosi ir man tokia viduj, fū, tai gerai, vadinasi, nesu ten blogas kažkur, tai turėsime, ten kažkokie kitos detalės buvo. Tai va tokių prisigalvojimų karts nuo karto būna, bet visą laiką aš į ką paskui atkreipiu dėmesį, kad, nu, prasigražinti į mintis, o kas gerai? Kas gerai? Kiek žmonių yra tų, kurie jau kažką pakeitė, kurie kažką tai susidėlioja? Kaip tada atstovėti ir ta pati profesija, nes ir net ir tame buvę, aš atsimenu, kitas toks skaudesnis buvo, kad aš mentoriavau vienam, kuris ruošėsi į ACC, nelietuvis, jisai terapeutas yra, pravedęs daug sesijų, žinomas, nu, garsus, pavadinkim taip, ir jisai tikrai padeda žmonėm, nu, ten, nu, tikrai, net ir sesijoje girdisi, kaip ten žmogui, ten, žinai, atsiveria akys ir taip toliau, tai perkelti neprasme, bet kompetenciškai, nu, jis nedaro koučingo specialisto darbo, jis daugiau toks, žinai, nu, terapeutas.
Ir aš sakau, nu nesiūs šitos sesijos, nes nu, jinai netitinka kriterijų. Ten yra, nu, ne tai, kad nėra kompetencijos, bet tu ją kitaip panaudoji ir tokia, žinai, gaunasi, kaip ir pavadinti, pažeista kompetencija. Ir jisai taip vidu, nu, užpyktas, sako, ką tu šnekitors, tai ašgi matai, kad gale gavosi gerai. Gale gavosi gerai, bet ne taip, nu, ne taip vyksta viskas. Nu, mes kažkaip taip nutraukiam tą bendradarbiavimą. Taip lyg gražiai mandagiai, bet su tokiu poskoniu, nelabai skaniu. Ir po kažkurio laiko randu laišką iš jo ryte atsikėlęs, sako, sorry, gal tu gali vėl būti mentorium, aš nusinčiau keliem kitiem, visi pasakė tą patį. Nu tie, kurie ten aukštesni rangi, pavadinkim taip. Nu vadinasi, tada atitinka, tai ir gaunasi toks, kad nu vat reikia tą kokybę vėl palaikyti, tada vėl apsisuka reikalai. Nu tai tokių, žinai, man jau, jų visą laiką yra ir man atrodo, nei viena profesija neegzistuoja be tokių, nu, tų ups and downs vadinamų. Tai jų buvę, o su tuo pačiu turbūt ir tikėjimas daugiau vis didesnis patampęs tą pačią profesiją. Tai aš kažkaip taip į tą šitą dalyką žiūriu tada. Bet aš žinai, aš girdžiu, ir tu ir pats mokaisi, ir skatini kitus mokytis, siekti akreditacijos, ane, jeigu žmogus pasirinka tą kelią. Nu, tas mentoristės kelias yra, anksčiau CFS to neturėjo, paskui atsirado tas dalykas, kad mentor coachingas vyksta. Jo. Ir tada mano toks vat, klausimas. Mes nežaidžiam coachingo policijos, mes negaudysim už rankos, kas coachas, o kas ne coachas, o vat, daugiau, vat, jeigu taip, profesinis coacho identitetas, vat, anot tavęs, jeigu taip į vieną arba į du sakinius, vat, coachas, tai čia kas? Gali būti sakinys, gali būti žodis, žinai, tai kas smalsus, kas jis, besimokantis, atsakingas. Vat, anot tavęs, kaip. Čia labai platus klausimas, šiaip iš principo. Plati tema, platus klausimas. Ir, jo, ir tą žodį coach, jį Lietuvoj dar mes nu, neprisijaukinom, kaip po tokį, žinai, kaip vadinamas coachas, ar coacheris, ar coachingo specialistas. Aš labiau linkęs tą coachingo specialistą, vardint, nu, kad tai ir būtų šiek tiek apibriešta ir lyg specialistas, tai lyg profesijos ir taip toliau. Bet vat, ir organizacija, pati ta ideologija, filosofija visa, kurią ir aš atstovauju, ICF, International Coaching Federation, jie labai už tą profesiją ir tą profesijos standartą lygį, jie labai nu, rūpinasi juo. Tai nėra apie tai, kad jie policininko vaidmeniu kažkur tai užsiima, bet tam kelia reikalavimus. Ir kaip pavyzdys, tarkim, Jungtinėse valstijose, kur man tenka karts nuo karto ir mokymus vesti, ir skaityti, arba klientus aš turiu, iš to krašto, jie į coach patalpina daug daugiau. Tai pas juos coach yra, žinai, nebūtinai akredituota. Pas juos tiesiog daug kas vadinasi coach. Coach yra ir patarėjas, coach yra ir tas tikrasis ICF coach, ir treneris tame tarpe ir taip toliau. Tarsi daug ir konsultantai, ir daug telpa į tai. Tai žmogus, kuris daugiau mažiau žino šitą dalyką, jis tikrinasi. Jis tikrinasi ir stebi. Ar tu, kaip pavyzdys, gal tu neturi tų kredencialų, nu, akreditacijų atitinkamų, bet kokios nu, ideologijos tu laikais, kokių standartų tu laikais atitinkamai, ar yra pas jūs viduj etikos kodeksas, ar yra kompetencijos tam tikros. Jis gali jų visų neišmanyti, klausimas, ar yra. Ir jeigu specialistas pateikia, aš dirbu pagal tai, aš naudoju tą, aš taikau tą, aš laikausi tokio ir tokio ten kodekso principų ir taip toliau, vadinasi, jau yra tas nu, identitetas apibrėžimas. Tai ką ICF dabar ir daro, kad nuo kitų metų keičia apskritai nu, tokia struktūra mokymosi ir taip toliau, tai angliškai tas labai gerai skamba labai aiškiai, turėsime kaip mokykla, mokymai coachingo vadinosi anksčiau, ir dabar dar kol kas vadinasi, dar vat keli mėnesiai, tai yra coach training. Nu, tipo, nu, toks, žinai, vat apsimokai ir vat jau tu žinai kai kuriuos dalykus. Ir apsimokint gali komandų žmonės, vadovai, savininkai, tie, kurie nori savo praktiką turėti atitinkamai. Jie praeina tą treningą, treniruotas tas praeina. Ir jie dabar keičia, tas coaching training keičiasi coach training keičiasi į coaching education. Ir tame daug prasmės tada įsijungia. Tai kai anksčiau buvo lygiai, iki dabar dar veikiantys lygiai mokykla ir paskui akreditacijos, ACC, PCC, MCC, dabar mokykla ir ACC sujungiama į vieną. Reiškia, kad mokykla turi jau paruošti
specialistus egzaminui, įskaičiuojant visas mokymosi valandas, praktiką ir mentorystę. O tai reiškia, kad mentorystė jau paskutinis etapas, pateikiant dokumentus, nu, įrašą ir diplomus visus, jau laikyti egzaminui. Vadinasi, tu jau 100 praktinių sesijų būni pravedęs. Dirbę su mentorium, kuris jau tau gali pataisyti, kur ne taip darai, kaip geriau daryti, atkreipti tam tikrus, į tam tikrus, nu, kompetencinius dalykus dėmesį. Tai va čia tas identitetas lyg gaunasi, kad ICF jau ir pats paruošė. Nu, trasme, visi turi atitikti tai. Mokykla, okei. Okay. Vien tik tai pravest valandas nuo 60 valandų iki ten 125 spektre, to nebeužtenka. Reikia mentorystę įdėti. Vadinasi, mokykloje turi būti mentorius. Mentorius gali būti tik tai tas, kuris turi akreditaciją, kuris praėjęs lygius tam tikrus. Mokykla apskritai negali turėti, visi turi irgi akreditacijų lygiai atitinkamai būti. Tik tai nuo PCC lygio, tada mokykla yra, nu, mokykla. Mes įsijungia alumni, įsijungia, nu, visas spektras toks realiai kaip, nu, nu, institucija tampa. Taip, ir tada jinai jau garantuoja. Nu, turime garantuoja, pagrindžia, jau tada įsijungia kitas truputėlį lygis. Tai iš profesijos pusės, nu, tas jau kaip ir auga pažingsniui, taip auga nuo 2023 metų visos ICF mokyklos, kurios veikia, kurios, nu, programos mokyklų, kurios veikia, jos atitik šitus reikalavimus. Kitokių, nu, tiesiog nebus. Negaus akreditacijų, nebus patvirtintos tos programos. Tai vadinasi, visi turi vidui pasitempt, turi akreditacijas kilstel, turi išsilaikyti egzaminus, nu, turi parodyti, kad jie šitą dalyką išmano, moka ir, ir tik tai tada gali pateikti, nu, deliverint. Tai, nu, man čia, kad susijęs su identitetu tada. Mhm, toks, tai jeigu laikytis vat, vienos asociacijos krypties, vat, ICF tai yra toks variantas, bet per pasaulį, aš žinau, aš dabar bijau sumeluoti, nesu niekada daręs tokio tikslaus audito, bet seniai kažkada, kai žiūrėjom, tai žinai, Europoje dar EMCC yra tas European Mentoring and Coaching Council, paskui dar kitos sub asociacijų, daug aš pats esu ICTA, International Coaching Trainers Association, žinai, ten narys Professional Master Coach pagal tos egzaminus išlaikytus. Ir aš paskui savo, nu, mane tai pareigoja tas, žinai, momentas, vat aš ten etikos kodeksas yra, standartai tam tikri, kiek valandų surinkti, kiek mokytis, ir nežinau, kaip kam, jeigu aš tą veiklą užsimu, tai tech apžiūrą atlikti reikia, nori, nenori. Ir dar atsinaujant kartas, ne kartas. Jo, va, tai čia dar kitas dalykas prasideda. Va, tai tu čia labai gerai. Hygiena yra būtina tokia, žinai. Va, aš tada noriu tikslinti, žinai, nes aš jaučiu, kad mano žinios ICF truputėlį pasenė. Supervizorius, supervizijos ir mentor coachingas, the same pay, ar čia ne, different? Ne, atskirta šitas dalykas. Mentorystė ir supervizija yra kiti dalykai, tarsime, ir vėl atitinkamai, žinai, vat, supervizijos negali, tarkim, užsimaniau, einu supervizijas, nu, praeisiu, mokėsiu, žinosiu. Ne, tarsime, tu turėti tikti irgi kriterijus, tu turi turėti minimum 500 pravestų sesijų. Nu, yra laipteliai, žinai, sudėlioti. Tai, okay. Tai kaip pavyzdys, man pačiam, aš nesu supervizorius, aš esu mentorius coachinge, ir supervizorius būtų man dar kitas laiptelis, kad okei, okay, man aktualu, mano asmeniniam profesiniam augimui šitas aktualu. Asmeniniam irgi aktualu, nes tai yra apie, nu, tai, žinai, tokia geresnė to versija, žinai, kuo tai... Bet kokia atveju, tai pasitinku. Mhm. Tai aš žinau, čia kokiais 12, gal 13 metais, kokie 18 ICF supervizorių, žinok, buvo paruošta. Gerai paieškojus sąrašą, galima rasti, ledą tikrai jį turi. Jo. Tai čia buvę šitie dalykai ir jie dabar, nusakau, jie dabar taip sugrupuoti. Jau nori susižiūrėti, okei, okay, kitas žingsnis, turi praktikos, gali daryti tą, o to dar negali. Nu, tam turi apsimokyti, praeit mokymus, kai tu sakai tą technikinę, žinai, susidėliot, nes visos akreditacijos pas mus yra laikinos, tarsime, nu, kaip laikinos, turim į sugaliojimo data. Sugaliojimo tai, data, taip. Patapai kažkuo, tai ir tipo ne for life, čia yra tas dalykas. Pažymėjimą, kai tu pabaigi mokslus, nu, tu jį turi visam laikui. Bet akreditacijas tu turi atsinaujinti. Parodyti, kad tu tame lauke tu mokaisi, tu investuoji į save, kaupi žinias, kaupi praktiką ir kas 3 metus tu turi parodyti, kad tu mokeisi, kad praėjai kitus papildomus kursus.
kad laikais egzaminus, nu, jeigu dar plius į kitą akreditaciją aukštesnį lygį, tai jo, čia tas toks, kad gal paprasčiau suprast, techninę apžiūrą reikia kiekvienam specialistui. Taip, nu, čia toks labai paprastas momentas, bet aš dabar kaip kitose studijose esu, tai privalomas ir supervizijos, ir asmeninis, žinai, tas treneris, koučas, terapeutas, reikalingas renkuosi valandų skaičių, tai normalu, žinai, tai yra norma. Ok, va todėl man ir kilo tas poreikis, žinai, būtent tokie kryptimai, tai per tuos pokalbius, žinai, kad žmonės, kurie kelia kvalifikaciją, kuriem ne vis vien, kas yra coachingas Lietuvoje, kokios yra tendencijos, žinai, ir savo patirtim dalintusi, jau dariau, galiu pagelbėti, sakykit, kelkit ranką, junkitės, viskas tvarkoja, žinai, tik tai norėkit. Kai yra galimybė rinktis, tu visai kas kita, kai nėra galimybės rinktis, aš pradėjau mokytis. Labai norėjau mokytis 2007, da tuo metu arba brangu labai Lietuvoje buvo, nes turbūt tik viena mokykla buvo, arba dar buvau nepasiruošęs, žinai. Aš tai tiksliai, žinau, man buvo per brangu, bet aš dar tada žiūrėjau, nebuvo Lietuvoje, žinai, bet sakiau, ne per brangu aš tiek. Nu, aš, ne, bet aš tiesiog negalėjau tiek leisti savo tuo metu. Tai čia, žinai, čia tiesiog buvo etapas. Taip, ir dabar mes turim daugiau tokį mokyklų skaičių skirtingų, žinau, kad tu turi savo mokyklą, paprašysiu, kad tu truputėlį papasakotum, ką ten darai, ir vat, galim gal pereidinėti prie tos vat, tendencijų, vat, coachingo tendencijas Lietuvoje, ką tu matai, girdi, jauti, arba įsivaizduoji, arba kur tu, jeigu turėtum burtų lazdelę, kur tu norėtum nuvesti, žinai, ir pasaulyje, nes tu keliauji po pasaulį, bendrauji ten, skirtingose lygmenyse, po su skirtingu asociacijų, su skirtingų šalių, žinai, žmonėmis, vat, tendencijos Lietuvoje, čia šalia ir tavo mokykla, ir pasaulyje. Žinau, kad nesiruošė šitam klausimui, tai va, dabar... Ne, šito nesiruošiau, dėl to taip... Jo, ką matai, iš tikrųjų, aš vat išgirdau, kur eina ICF-as, bet ICF-as, jisai turi savo matymą ir sako, jeigu coachingas lygų ICF, tai sako, tada turi būti vat taip, toks standartas, tokia kokybė. A, jie visada taip norėjo diktuoti madas. Ką tu dar matai, žinai, kas dar yra tame? Ok, jeigu taip ir nesiplečiant, bet tokius punktus, žinai, sudėliot... Tai dalykus, kuriuos aš matau dabar Lietuvoje, jie yra toks, žinai, atvilnėjanti banga iš nu, galbūt daugiau iš vakarų ar nu, iš aplinkos, pavadinkim taip. Tai, kas dar pas mus nėra, šitoje srityje galim pasižiūrėti ten Didžioji Britanija, Amerika, Vokiečiai, tolimieji rytai. Jie to nu, daugiau dabar daro, turi ir ten yra toks, nu, nėra klausimų apie tai. Pas mus dar tik ateidinėja, bet vis jau aiškiau suprantama, matoma, priimama ir taip toliau. Tu tą tendenciją aš pastebiu ir prie tos tendencijos aš lygiai taip pat, nu taip, turbūt čia ir tinka norisi prisidėti, toks, žinai, kaip, nu, turiu misiją, tas on the mission, kaip sakoma. Dėl to atsiradus tą iniciatyvą, versti knygas į lietuvių kalbą, nes literatūros lietuvių kalboje nėra pakankamai tiek, kiek jos galėtų būti. Tai kadangi leidžia galimybės, pavadinkim taip, ir pažįstamų ratas yra tas, kur aš galiu... O, Povilas dingo iš ekrano, ai va atsirado. Jo, pasimt, kuris netiesiog knyga, nes šitą arčiausiai čia, žinai, yra. Knyga, kuri yra bestselleris, nu, aš turiu šiokį tokį santykį su autoriu. Parašau, ką jeigu verčiam į lietuvių kalbą. Kiek čia jūsų yra? Nu, tipo iš biznio pusės, žinai. Nedaug. Bet esmė yra tai, kad va, viskas. Šita knyga, jeigu aš neklystu, šiandien jau Kauna pasiek turi. Nu, jau turėtų būti Kaune. Ir pradės jau ten siuntinėti tiem, kurie turi jau užsisakę lietuvišką. Vadinasi, mes jau tokį žingsnį, žinai, dar. Kita paskui yra... kito žmogaus, Marsha Reynolds, Coach the Person, not a problem, verčiam, vertimas vyksta, dabar aš jau turiu įsijungti į nu, tą profesinės kalbos redagavimą. Tai mes tokios, nu, ant misijos esam, ant misijos, on the mission, vertimas, žinai, keistas, ant misijos. Ir to, žinai, yra visą laiką vis daugiau. Tai aš matau, kad tendencingai šitas procesas, jisai vyksta ir aš tikiu, kad tai bus daugiau kasdienybės reikalas, o ne tai, kad o tai apie ką jūs šešnį? Nu, iš pradžių tas buvo įrodinėjimas, kad va, žiūrėk, čia tam universitete dėsto magistro studijose. Tada tenai organizacijose tu negali būti tam tikro lygio vadovo, jeigu tu nepraini bazinių coachingo kursų, pagrindų, pavadinkim taip ir taip toliau ir taip toliau. Tai šitie visi dalykai yra ir tą stengiuosi daryti ir su savo veikla atitinkamai, va, nu, tu sakai, va, tavo mokykla, aš nevadinu, kad tai yra mano mokykla,
Tai yra mano autorystė, vienas dalykas, bet mokykla yra mūsų. Tada mat ir ką aš turiu su tavo minti, kad tie, kurie pabaigia mokyklą, programą, jie yra kolegos. Mes esam paskui kartu alumni. Mes pradedam kurti kažkokius tai projektus. Tai atitinkamai dabar plus 5 žmonės va šiais metais mes esam atskira komanda. Mes tada turim kitas veiklas. Jie eina akreditacijas, laikosi, tvarkingai dėliojasi dalykus. Jie tuoj dėstys toj mokykloj. Ir tada aš sakau, kad tai yra mūsų mokykla. Ir aš galiu tada sakyti, o, aš kažką sukūriau, aš galiu judėti toliau, nes čia jau veikia be manęs. Tarsi, tai nėra mano mokykla. Programa Mastery Life and Business Coaching, mano autorinė, bet joje jau nuo šių metų pradės dėstyti tie, kurie baigė šitą mokyklą. Nuo kitų metų mes dar išvystysim kažką. Tai vat, nu, tada, tas aš keičiasi į mes, ir man tai atrodo pati idėja yra, kad mes galim sukurti daugiau, negu aš galiu sukurti. Tai vat, iš to principo žiūrint ir vedinas, nu, aš matau tendencijas, kas yra kitose šalyse, ir aš tada tokia, žinai, nu, automatiškai, tai pas mus tas irgi bus. Pradėkim bendrą veiklą, pradėkim prisidėdami prie, kaip pavyzdys, ten sklaidos, prie edukavimo, nu ir tą kiekvienas turim daryti. Jeigu gerbiam tą profesiją, nu tai pasidalinkim. Man kažkaip labiau iš to tokio, turbūt, emocinio poreikio, nu, dalintis. Man atrodo, tame yra vertė, taip susikūrė nauda, taip pasaulis tampa geresnis vienu pokalbiu vienu metu. Kai yra daugiau žmonių tai darančių, nu, mes jį ir gerinam, tai aš kaip ir jaučiuosi prisidedantis prie to dalyko, nes man tai yra mano atsakomybės ribose, pavadinkim taip, kurios gali plist su komanda, su kolektyvu, su bendruomenė. Ir į ką, man atrodo, coachingas labai taiko. Tai yra ir kompetencijoje prašyta, tai yra daug bendradarbiavimo, tas partnering, nu, tas bendradarbiavimas, partnerystė su klientu. Ir aš tą matau, kad tai Vilnija, nu Vilnija paskui, dirbu su Andrium, kuris yra įmonės vadovas, jau žiūrėk, jisai tą patį taiko savo kolektyve. Nors pats nepabaigęs coachingo mokymų galėtų būti, bet aš dirbu su juo individualiai ir po kažkurio laiko, vat praeina metai du, aš dirbu toliau individualiai su jo kitais vadovais. Ir aš matau, kad jie jau žino šitus dalykus. Jau jie kitaip reaguoja, jie kitaip sprendžia, kitaip moka pamatyti ir taip toliau, ir taip toliau. Tai aš matau, kad to bus daugiau ir tai tikrai tas, žinai, pasakymas, kad coachingas kaip profesija, man atrodo, kad mes esam be 5 minučių net ir Lietuvoje tame, kad tai būtų profesija. Nes, na, kitur yra normalus dalykas, tarsi aš kažkada nedariau tokį mini pristatymą, kad va, universitetai, kuriuose tai yra dėstoma, žinai, kuriuose tai yra mokoma, kitur disertacijas apie tai rašo. Tai čia nėra, nu, raketų mokslas iš kitos pusės ir tai nėra visiškai kažkokia iš tamsybių atėjęs dalykas. Tai yra tiesiog normali kasdienybė kažkur kitur, pas mus, beveik, šalia. Žinai, vat aš tas klausau, buvo kalbės mūsų einai pabaigą ir taip, mes jau kaip, ten sako, kiti veikėjai YouTube, nesako, o mes jau tiek laiko eteryje. Tai va, tai, dar girdėti. Kad aš neprašysiu laikų dėti ar ten prenumeruoti ar dar kažką tai tokio. Bet vat aš klausau, mes, žinai, su tokiu susižavėjimu, vat tos, tu nešokinėji, čia neagituoji, nesimuši į krūtinę, nesakai, tu gali ten pažadink savyje milžiną, ar ten ką ten tokį. Taip konstruktyviai, ramiai, taip labai išmintingai, man tavęs norisi klausytis, žinai, ir aš tavim tikiu. Tai kažkada, nu, man atrodo, aš nuėdinėjau valdyboje, tu turbūt ateidinėjai CFO valdyboje, nu, tu mūsų mes prasilenkėm, žinai. Mokymuose ne vienose kartu buvom. Ir va, žiūriu, kad tu daugiau padarėjai negu aš. Va, aš galvoju, kad tu daugiau aistros tam turi, negu aš tada turėjau. Va, koks tavo receptas? Ir užbaigsim šitą vietą. Ir šito klausimo, kur nesakėjai, kad bus, ne? Jo, bet aš turbūt neturiu kažkokio, žinai, tokio ar atskiro, nes receptas labai gali keistis, jisai gali kist. Ir kaip pavyzdys, aš tokiam net, nu, jokavime, šiandien, vat net irgi su komandos vienu nariu šnekėjom apie tolimesnius tam tikrus veiksmus, ir aš jam taip sakau, bet tu žinai, mano, nu, kaip aš nepataikau į tikslus, ypač laike. Jisai juokiasi ragelį, sako, jo, tu nepataikai. Tai
Receptas į priekį žiūrint, jisai gali būti labai didingas iš vienos pusės paėmus, iš kitos pusės gali sakyti, kad ai, nesąmonė. Tai tokių dalykų man visą laiką būdavo, bet man turbūt iš, nežinau, ar iš tėvų išauklėjimo, ar iš aplinkos, kurio augau, tai tas visas apie nesąmonę man nu, smalsu pasitikrint. O kaip ta yra nesąmonė? Ir ar tai yra nesąmonė tikrai, kad tai ne taip vyksta viskas, ar tai yra nesąmonė tam žmogui, kuris sako, nu, tipo, suprask, man tai yra už mano sąmonės ribų, dėl to aš sakau, kad čia yra nesąmonė. Tai man tas atskiras receptas yra apie tai, kad ne tik žinok, bet patirk. Ir tas patirk įsiplečia labai. Patirk savo ir patirk tą džiaugsmą, kai matai, kad kitas nu, kažką suprato. Jam atsiverė ten akys į sprogų, wow, sako dar ir taip. Ir tai tikrai nėra apie tai, ką tu taip juokaudamas pasakėjai, kad žinai, tu gali ir taip toliau, žinai. Nu, aš nesu turbūt tas motivatorius, kuris, žinai, sakytų, tu gali, čia, žinai, potencialas beribis ir taip toliau. Tai yra atskiri dalykai, prie kurių žmogus kiek jis nori, jisai prie jų prisideda. Aš prie jų prisiliečiau ir pamačiau, kad okay, galima ir taip, galima ir taip, o ir taip galima. Tai ką aš ten tada anksčiau planavau, vadinasi, visiškai yra BS, nu, bullshit, iš principo. Tai, kas planuota, šiandien dienai gali būti visiškai kitaip ir smalsu toliau eiti tikrint žiūrėti, į ką tai nuves. Kai smalsu man, nu tada turbūt matosi kažkaip tos žibančios akys, aistros pilnos tame ir tai yra ne, nu, ne juokais, sako, nu, tai, ką darai, jeigu nusprendai, nu nuspręsk ne tik daryti, bet ir mylėti tai, ką darai. Aš labai myliu coachingą, aš labai myliu patį procesą, aš labai myliu matoma pokytį proceso metu, kaip viskas darosi ir kaip viskas vyksta su kitais žmonėm. Kai aš tą matau ir turbūt tuo kažkiek įspinduliuoju, nu aš matau, kad kiti žmonės ateina ir sako, davai, darom kartu tada. Wow, labai gerai, aš norėjau apie tai pašnekėti 2024 metais. Nepataikiau. Mes darom kartu su kažkuo, vystom, dėliojom. Ir aš manau, kad ta, žinai, grandinė toliau vystysis ir ta banga tik tai didės. Darau aš, daro kažkas kitas, jungiasi, tikrinasi, gerbiant šitoj situacijoje profesiją, plus mylint labai profesiją. Nu, iš to viskas ir susideda, kai, žinai, kai myli, tai ten visą laiką kažkas gimsta. Taip. Okay, taip, girdėjau, kad iš meilės tikrai būna, kad gimsta, taip. Receptas, jeigu aš modeliuočiau kaip NLP-ris, ne, viską, tai nu, tu nori, nenori meilė, tai vietoj yra patyrimas, žinai, ten toksai, nu, veikimas, veikti, daryti, jo, ne, jo, smalsauti, jo. Taip, nesąmonė, tai yra tik nuomonė. Patirtis ir visokios kita. Povilai, ačiū tau labai, mes šiek tiek ilgiau negu planavom, bet aš, žinok, labai daug dėkingas suskirtą laiką, tikiuosi, kad tie, kurie žiūrėjo kartu mus ir arba žiūrės įrašą, tai tiek Vitalija, tiek Aušra, tiek Jurgita siuntė mums linkėjimus ir faina, smagu, dėkui. Daugiau tiesiog nematau, ar buvo klausimų, na, tikiuosi, kad jų nekilo, nes tu sugebėjai atsakyti juos užbėgant įvykiams už akių, kaip aplenkdamas laiką. Dėkui tau, iki malonaus, galėtis sveikinti. Ačiū, Andriu, ir ačiū visiems, kurie buvo, kiek čia, beveik 50 minučių, ir tiem, su kuriais dar susives keliai, nes susives, čia jau, žinai, susives. Kažkaip kyla mintis susives, tada susiveda. Tai ačiū dar kartelį už kvietimą ir už šitą puikią iniciatyvą, ką pradėjai pats su komanda, nežinau, kažkaip gimė, turbūt irgi iš meilės, tai ok, gerai, ačiū, dėkui Povilai ir mėlieji, tai pirmas profesionalumo link tinklalaidės toks įjimas, pirmoji tinklalaidė, pirmas epizodas, kas antrą savaitę bus vis kitas pašnekovas ir mes vis tolin ir platin ir gilin, paliečiant tiek asmeninę istoriją, paliečiant tiek kažkokį tai ten profesinį kelią kiekvieno pašnekovo, kalbėsimės apie coachingą, apie kokybę coachingą, apie profesionalumą coachingą ir jūs tikrai kiekvienas galite prisidėti prie šitų pokalbių turinio, prie kokybės, atreguodami, rašydami atsiliepimus, užduodami klausimus, tikrai atsižvelgsiu, kiek tai nuo manęs priklausys. O šiandien tiek, ačiū jums labai visiems, kurie žiūrėjo. Iki malonaus. Viso.